Arnoldas Sakilaitis, šiuo metu patvorinis, pagal profesiją garso režisierius. Kviečiu visus Lietuvos žmonės, kurie nebuvo dar čia, būtinai atvykti į Klonio gatvę, palaikyti mergaitę arba jos artimuosius. Aš manau, kad tas, kas dar nesusivokė, kas iš tikrųjų vyksta Lietuvoje, tai nėra vien tik mergaitės, tai nėra vien tik mergaitės ar kažkokių dviejų moteriškių istorija, kaip nušviečia nekuri žiniasklaida, kad tik dvi moteris plėšo vaiką vieną į kitą. Tai yra visos Lietuvos, mano nuomonė, tai yra likimas, kaip mes gyvensim toliau nuo šios istorijos. Labai malonu, kad pasijungė jaunimas savo straipsniais, savo palaikymu čionai. Todėl dar kartą kviečiu visus atvažiuoti ir tikrai patiems įsitikinti, kas yra kas.